Būkite pasveikinti prisijungę prie lietuviškojo krepšinio. Su jumis sveikinasi komentatorius Rokas Grajauskas ir mes pradedame tiesioginę transliaciją iš sostinės Vilniaus, Lietuvos ryto arenos. Susirenka kamuolį po savojų krepšių, čia gražus Brodus'o perdavimą. 7-3 ir gražus perdavimas Adamui Lapetai, kuris vos nenurauna lanko. Drew Gordonas gerai sužaidžia gynyboje, čia jam pavyksta atmesti kamuolį Davidui Gailiui, pražanga ir taškai Davidas Gailius. Loganas daug klaidinančių judesių perdavimas atgal ten, Derekas Lau tykojo ir laukė tokio atakos tęsinio. Drew Gordonas šiaip ten taip išsaugo kamuolys prieš Osvaldo Liusevičių, koks perdavimas. Drew Gordonas Adamui Lapetai ir gražus dėjimas iš viršaus. Žemiau savo galimybių iš toli atakuojančių krepšininkų Pasvalio gretose, čia Artūras Gudaitis. Vėlyvą pavasarį Deividas Loganas klysta ir pats dovanodamas kamuolį varžovui, Osvaldas Olisevičius. Ir plus 13, Rašonas Brodusas. Čia ryto atsakas, Deividas Gailius turėjo ir laiko prisitaikyti. Tuo tarpu pavyksta taškus pelnyti ir antroje rungtynių pusėje. Čia gražiai išvestas metimui Andrejus Agafonovas ir gražus ukrainiečio taškai. Giedraitis su Gailiumi. Stepas Babrauskas iš aikštės krašto, 3 taškai. Taip pat susitvarko su savo užduotimi po savojų krepšių. Čia gražus perdavimas Artūrui Jomantui. Giedraičiui 5 sekundės metimui, Pilauskas iš toli, čiukšt. Kokiu jis skirtumu iš kovos šiandieną pergalė Vilniečiai. Ten Corey Fisheris prasileidžia smūgį į akį. Derekas Lau prakirstų antakių kybančią persvarą. Čia dar vienas metimas. 94-57 ir jokių abejonių, kas šiandieną buvo stipresnė komanda Vilniuje.